Gyvenimas krepšinio ritmu jau tradicija tapęs Lietuvos krepšinio lygos ir Western Union Foundation organizuojamas socialinis projektas, prie kurio kasmet prisideda vis daugiau partnerių ir BetSafe LKL klubų. Šį kartą šventiniu laikotarpiu Decathlon parduotuvės svečiais tapo Panevėžio Lietkabelio žaidėjas Vaidas Kariniauskas ir klubo treneris Sanis Buškevicas. Patiko, aišku, jie laimingi gavo dovanų, pamatė naujų batelių, pažaidėm žaidimus, viskas super. Nu, sakiau rinktis kur iškesnius batus, kad pamatytų juos aikšteliai, tai daugiau pasų gautų. Tai taip ir darė vaikai. Aišku, kad džiaugau, kad LKL daro tokius renginius ir ačiū jiems, kad padeda vaikams ir jie gauna tokius dovanas. Ar seniai žaidi krepšinį? Šeši metai, jau dabar 7. O kiek daugiausia taškų esi pelnęs per varžybas? Gal 50. Kaip šiandien sekėsi tau išsirinkti aprangą, ar patiko, kokios emocijos? Nu, apranga gera, patogi, dydžiai geri. Mėtėm iš atstumų. Ką tau reiškia krepšinis? Sportą, šeimą. O ar turi savo mėgstamiausią krepšininką? Stefanas Kari. Projekto tikslas ne tik aprūpinti vaikų sporto inventoriumi, tačiau ir skatinti juos domėtis sportu, sportuoti bei siekti savo užsibrėžtų tikslų. Aukštaitijos krepšinio mokyklos auklėtinių šventinės svajonės šį kartą buvo išpildytos dovanojant jiems trokštamus sportinius reikmenis bei įsimintinas akimirkas su tais, iš kurių mokosi ir kuriuos paprastai lygiuojasi jaunieji krepšininkai. Western Union fondas Lietuvoje kartu su LKL akademija jau 3 metus organizuojame šitą programą, socialinę programą. Matome, kaip vaikai auga, stiprėja, gauna pasitikėjimo ir siekių gyvenime, kas jam iš tikrųjų padeda ne tik tais dabar, bet ir padės tikimės ir ateityje. The mission of Decathlon is to make sports accessible to the many. And naturally, this project came for us a really good moment to share with the kids. When I see kids and smiling smiles on their face, it's sports, it's sports emotion, and it's all the benefits of sports. The most exciting for us and for me was to see the kids playing in the shop, in the store, and this is what we want to make the kids and the people playing more and more, playing more sports. Nothing.